Iš tiesų, aš praktiškai visą laiką buvau labai aktyvus jaunas žmogus, ne, tai į jaunimo organizacijas įsiliejau, kai man buvo 15-16, ne, bet turbūt pirminė, aišku, motivacija buvo galbūt daugiau rasti naujų pažįstamų, ne, su kažką tai naujo išmokti, tai nebuvo taip, kad aš supratau, kad staiga, bet aš eisiu ir atstovausi, ne, kažkaip tas kas natūraliai išsirutulioja, kada supranti, kas tau patinka, kas sekasi galbūt veikloje, kas yra įdomu ir tada taip žingsnis po žingsnio neišbandai save, nes jeigu nebandysi, tai niekur nežinos. Jo, Europos Sąjunga iš tikrųjų žymiai prisidėjo prie mano dabartinio turbūt karjeros kelio, tai gal pirmas mano susidūrimas su Europos Sąjunga arba su jaunimo veiklomis, kurios vyksta Europos Sąjungoje, buvo 2006 metais, kai aš pirmą kartą išvažiavau jaunimo mainus Armėnijoje finansuotus tuometinės jaunimas programos. Ir nuo to laiko nusprendžiau, kad jaunimo veikla yra kažkas, kas mane domina, ne tik tai laisvalaikio prasme, bet ir profesiškai, ir įsiliejau į jaunimo organizacijų veiklas, nacionalinės ir europinės, ir galiausiai visa tai virto mano įsiliejimu ir išrinkimu į tokią Europos jaunimo forumo organizaciją, kuri atstovauja jaunimo organizacijas visoje Europoje. Aš dvi kadencijas praleidau toje organizacijoje, tai aš taip pat labai džiaugiausi, kad turėjau galimybę dalyvauti kaip jaunimo atstovė Nobelio taikos premijos įteikimo ceremonijoje, kai jinai buvo teikiama Europos Sąjungai už taiką ir bendrą sugyvenimą įvairovėje. Ne? Tai tas paliko didelį įspūdį. Turbūt vienas iš didžiausių darbų, ką pavyko sustiprinti, tai yra jaunimo dialogo procesas, kuris leidžia jauniems žmonėms tam tikrais pjūviais pasisakyti apie na, turbūt išsakyti savo reikalavimus Europos Sąjungai ir juos perduoti į politikų ausis. Dažnai jauniem žmonėm atrodo, kad Europos Sąjunga yra labai toli nuo jų, nors viskas yra jų rankoje, nes ne tik tai yra įvairūs mechanizmai, kaip perduoti savo nuomonę, ne, į Europos Sąjungą, kaip pareikšti pritarimą ar nepritarimą, bet ir įvairios organizacijos tom užsiema. Tai yra labai svarbu tiesiog būti aktyviems ir įsilieti į įvairios organizacijas. Nebūtinai net organizacijas, galbūt netgi kažkokias tai grupės, kurios labiau veikia iniciatyvų pagrindu, bet vis dar gali būti atstovaujamas ir yra labai atstovaujamas Europos Sąjungos lygmeniu. Kai aš pagalvoju apie tai, kiek galimybių aš turėjau ūkdama ir kiek dabar turi jauni žmonės, tai tas yra daug daugiau, negu aš kad nors galėjau tikėtis. Dėl to aš galvoju, kad tomis galimybėmis tikrai reikia naudotis.